ir tai daro tiksliai. Niukrikas. Jo, geras klaidinamas judesys ir vėl Keliacius. Ir trečiuoju. 15. Nes pralaimėjo Prienų klubas. Keliacius iš trijų taškų zonos. Manto Ruikio tritaškis verčiamas į dvitaškį, o Robertas Kėjo, kur leisdavo jam geriau atstovėti gynyboje. Lukošiūnas kol kas yra popierius Eurolygui. Taip, na, tikimės nematome. Čia arti žingsnių. Taip, Dimša apsigina. Žaisti greitį tranziciją, tai ar bando daryti. Labas Gašį kartą tam buvo pasiruošę, pamaitintas kamuoliu. Panašiai. Urbanas. Vėl Keliacius į kraštą, na, sutraukiu gynybą tais prasiveržimais. Na, Gargždų komandos žaidėjo čia. Kirto krepšio link, tačiau perdavimą nesulaukė. Agresyvus. Stepautas iš Bergaudo ir spėja. Bergaudas sugrįpelnė. 4 taškus. Buvo aktyvus, buvo agresyvus. Arčiau krepšio. Čia Domavičius lipa tiesiog į medį ir Keliacius sustabdo.